užsivirinu vandens arbatai. Kažką dar suvalgau ir ką, varysim žvejoti. Šiandien bandysiu naują kotą. Firmas Robinson 360 nuo 50 iki 110 užmetimas. Modelis vadinasi Stinger. Šitoje komplektacijoje iš viso yra trys viršūnėlės. Raudona, geltona ir žalia. Tai žalia yra minkščiausia, geltona vidutinė ir raudona kiečiausia. Tai vat, užsidėjau kiečiausia, kad labai nesisuktų į makaroną. Viršūnės galas, kai žiojosi su dugninė ir ką, dedam ryte, ryšam sistemą, pirmin. Riešo sistemėlę ir. Reiktų gal dar pašarą pirmą pasiruošti, nežinau. Ką aš čia susiryšiu. Išbrinkt. Štai tokias naudosi pašarus. Konservuotų kukurūzų šiek tiek. Tada priedą prie pagrindinio jauko. Kažkoks iškeli kitoks ne kanapės su biskits. Nu, kažkokie kepiniai vien žodžiu. Tai vat. Ir pagrindinio jauko naudosiu Dipex pašarą feederiui. Tai tokį. Tulžys pagavo žuvį. Pašaras išbrinko. Galim dėti į šeriklėlę ir šveisti nemaną. Nu va, ir pirma žuvis. Aukšlė. Neklauskit, kas buvo. Bet meškerė taip pat trumpėjo. Nauja meškerė. Vieną aukšlę pagau. Jau tik ruošiausi mes, tik pyst ir nėra. Milžiniškas būrys kormoranų paraskrydo. Geras.
Tai va, o buvo taip, kad, na, užknysa man tas aukšlės gaudyti. Nedaug aš jų ir pagau iš tikrųjų. Ir ką? Nieko, susirišiau spiningą, darbiškį apmėčiau čia aplink. Ir sakiau, viskas, nebežvejosiu. Nežinau, žiūri nusivyliau to koto. Po pirmo žuvies lūžo. Spiningauti irgi žiauri nepatogus, sunkus kvelnės. Kokybė šiaip sau, valas per žiedus nevaikšto, stringa. Nežinau, gal todėl, kad pintas. Ir gal todėl, kad na, tie žiedai labai jau mažučiai. Paskutiniai. Na, bet... Jo. Grūzį užgaudžiau. Plano B, kadangi neturiu. Be žvejybos, tai ką, arbata, vakarienė ankstyva ir geras miegas nusimato. Tai vat. Labas rytas. Išaušo rytas, šiaip ne taip. Tai vat, nelaimės nesibaigė. Vakar dieną sulaužiau meškerę. Vieną mano podą. Dabar varžtas įstrigęs į kamerą. Niekaip negali ištraukti ir dar to visos problemas nesibaigė. Atsiguliu į hamaką. Mėgoti jaučiu tik tais. Ketėja, dugnas artėja prie užpakalio. Blemba, kažkur kelimėlis pradėjo leisti. Eina, načiar. Tai gerai, kad pasiėmiu žieminį mėgmaišį. Ir kad pasiėmiu žieminį mėgmaišį, tai praktiškai nereikėjo jokio kelimėlio. Jeigu būtų buvus žiema, tai būtų šakės buvę. Nu, bet tik tais plus 10 naktį buvo. Kažkurio momentu. Tai vat, šiandien oras pasaka, nei debesėlio, nėra vėjo, tai biški visoka, uodų irgi nėra, nu, superinis oras. Pusryčiams makaronai štai tokie, labai keistos formos, kaip, nežinau, virtinukai. Su vištiena, čia tikriausiai špinatai. Ir tradiciškai arbata. Po truputį pakuojas, kol aušta pusryčiai. Mėgmaišį įsimečiau. Liko tada nelemta kilimėlė suvinios. Visas išsileidęs iki pat. Nežinau, kaip galėjau aš jį pradūrti hamakę, bet kažkaip pasirodo pradūriau. Reiks paieškoti, kur čia šuo pakastas, žodžiu, nes čia niekur net ant žemės nedėliodavo šio. Ir pokšt prasidūrė, gal ventilis parėjo šaibom, nežinau. Labai puiku, kad tas kelimėlis sugėdo, vien žodžiu, subliuško ne kažkada žiemą, o dabar. Net nesugalvočiau geresnę laiką, iš tikrųjų. Na, galbūt dar vidury vasaros. Tai vat. Kainavo kažkur apie 150 eurų. Atlaikė, nu, gal kokius 2 metus. Bet ne kiekvieną savaitgalį važiuojant ir ant jo miegant, o kokį... Nu, kas gera. 3. arba 5. savaitgalį. Tai va. Bendrai paėmus, nu, tikrai nevertas tų pinigų. Ir kadangi yra pripučiamas, tai matot. Atėjo vakaras.
Reikia eit mėgoti, o jis gyvatė subliuška. Nu, iš jo išeina oras, tai naktį jau nebeklyjuosi. Vidurnaktį, sakykim taip. Ir tada gaunasi visokių problemų papildomų. Tai va, ilgose kelionėse aš pripačiamų kelimėlių neimu specialiai, dėl tokių visokių nesąmonių. Nes, nu, tai reikia dabar, sakykim, dar savaitę kažkur žygiuoti, arba eiti, arba plaukti, nu, tai tai šakės iš kart. Pirmą dieną subliuško, viskas. Tau šakės. Tai vat gali būti, kad čia tos dvi, kur pasipūtė, tai tėvai, o tie keturi yra vaikai ir vėja iš savo teritorijos. Jos. Vaiką po visą nemaną. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!